Sveiki atvykę į kanalą Stygų teorija. Šis kanalas skirtas visiems, kurie nori patobulinti grojimo gitara įgūdžius. Tai šioje pamokoje nagrinėsime trigarsių akordų apvertimus ir jų praktinį panaudojimą. Tai kas yra apvertimas ir kam jo reikia? Ką tik pagrojau grupės Dire Straits dainos Sultans of Swing dalį, ant kurios sukurtas žymusis rifas. Tai ta dalis yra tik iš 3 akordų. Iš D minoro, Si bemol mažoro ir C mažoro. Ir viena gitara groja, būtent akomponuoja šios akordus. Pakankamai statiškai, o antra gitara, Marko, tai apgroja būtent šių akordų apvertimais ir girdite, kad atsiranda melodija, atsiranda melodinis judėjimas ir galima sukurti įdomių rifų, įdomių apgrojimų, sureaguoti, pavyzdžiui, vokalo melodiją arba į boso rifus, į ką daro būgnai ir panašiai. Žodžiu, jūs įgaunate daug daugiau melodinės laisvės, žinodami, kaip tą akordą išvartyti įvairiai per visą gitarą. Na tai iš karto ir pradėsim. Grosime apvertimus nuo 3 ploniausių gitaros stygų horizontaliai. Tai pirmas akordas bus D minoras ir jeigu grojame nuo 3 stygos, jis bus sudarytas šitaip, iš 3 natų. Re, Fa ir Le. Čia vadinasi arba root position, jeigu naudojate amerikietišką sistemą, arba tiesiog kvintakordas, jeigu lietuviškai, minorinis. Tada, jeigu norime pagroti jo pirmą apvertimą, Re nata keliauja oktavą aukščiau ir mes susirandame ant 3 stygos Fa natą ir grojame Le ir mūsų Re nata čia nukeliavo oktavą aukščiau. Šitas apvertimas vadinasi sekstakordas arba tiesiog pirmas apvertimas, angliškai būtų first inversion. Na ir antras apvertimas būtų nuo Le natos jau. Taip, keliaujam buvo Fa nata ir dabar nuo Le, Re ir Fa. Šitoks arba jeigu čia per aukštai, kadangi mes jau virš 12 skirsnio, galim viską persikelt čia į gitaros pradžią. Šis apvertimas vadinasi kvart sekstakordas, taip, nes yra ir seksta, ir kvarta. Arba tiesiog antras apvertimas, second inversion. Ir vėl, jeigu versim akordą dar kartą, mes vėl grįšim į Re, Fa, Le išdėstę. Tai štai. Root position. Pirmas apvertimas, antras apvertimas ir vėl grįžtam. Ir galim į kitą pusę. Antras apvertimas, pirmas apvertimas, vėl grįžtam į root position. Gerai, kai išmoksite šitą akordą, kad pirštai nesipainios jau, pereikime prie mažorinių akordų. Tai bus Si bemol, bus pirmasis, jis sudarytas iš 3 natų. Si bemol, Re ir Fa, nes galim pagroti čia. Tada verčiam akordą nuo Re, Fa ir Si bemol, pirmas apvertimas. Ir antras apvertimas, Fa, Si bemol ir Re. Atgal. Tai vat, galim į priekį. Galim ir oktavą aukščiau pagroti mūsų root position arba kvintakordą. Tai štai, Si bemol mažoras. Do mažoras bus tiesiog tą patį Si bemol mažorą, pastumėm toną aukščiau ir turim C. Do, Mi ir Sol. Mi, Sol, Do ir Sol, Do, Mi. Ir
Gerai, tai kai dabar išmokom juos paeiliui groti, pereikime prie vadinamos balsovados arba voice leading angliškai. Tai tuomet mes galėsime vienoje pozicijose, pasidalinsim gitarą į 3 dalis, pagroti visus 3 akordus, kad kad melodija judėtų kuo mažiau, nes tada bus labai gražus sklandus akordų jungimai. Tai pavyzdžiui, jeigu mes grojame akordą D minorą, čia naudojam antrą vertimą, Le, Re, Fa. Akordas Si bemolį užteks pakeisti vieną natą, Le pakeičiam į Si bemolį, žiūrėkit, mes turim tiesiog Si bemolį kvintakordą, čia pat. Ir tik viena nata, 2 bendros natos tarp šių akordų yra ir Le pasikeitė į Si bemolį. Ir C akordas mes turim 2 variantus, arba einam aukštyn tonu, tiesiog čia pagrojam, arba keliaujam į kvarceks akordą, čia. Tai žodžiu yra taip, D minoras, Si bemol ir Do. Arba D, Si bemol ir C. Judam į 5 poziciją. Čia turim Re minorinį akordą kvintakordą padėtį. Si bemolis bus čia, tik viena nata pasikeičia irgi taip. Ir C akordas bus arba čia, arba čia. Ir judam į 3 zoną, kaip sakant. Tai Fa, Le, Re, mūsų D minoras. Fa, Si bemol, Re, Si bemolis. Ir C akordas arba čia, kvart seksta akordas, arba seksta akordas čia. Gerai, jeigu pavyksta tai padaryti, tai iš karto jau galime praktikuotis su fonogramą ir pabandyti sugroti šiuos 3 akordus, kad melodija visada kiltų. Pademonstruosiu, kaip tai atrodo. Naudoju šiek tiek ritmo pridedu. D minoras, Si bemolis, C. D minoras, Si bemolis, C. Na ir kas su elektrinė, galite ir čia pasiekti. Leidžiamės žemyn. D minoras, Si bemolis ir C. D minoras, Si bemolis, C. D minoras, Si bemolis, po pustonį pakilom, bet šiaip melodija keliauja žemyn. Ir vėl D minoras, Si bemolis ir C. Kai išeina viską pagroti nuo 3 stygos, tai išmokime kaip visus apvertimus sugroti nuo 4. D minoras atrodo taip, kvintakordas, čia seksta akordas ir kvart seksta akordas, arba antras apvertimas atgal ir Si bemolis, ir atgal, kvart seksta akordas ir root position, kvintakordas. Ir C. Galime C ir čia sugroti, su atvira styga. Ir pabandysiu pademonstruoti su backing tracku lygiai taip pat, kad melodija kiltų ir paskui, kad melodija leistųsi žemyn. Kas pasiekia čia ir žemyn. D minoras, Si bemolis, La. D minoras, C. D minoras, Si bemolis. Ir C čia, su atvira styga. Tai būtent nuo 4 stygos ir yra sugrotas tas žymusis Sultans of Swing riffas, kaip matote, tai galim jį panagrinėti, tai yra
D minoro jau dabar žinot kvartsekst akordas. C akordo irgi kvartsekst akordas. Ir si bemol. Tada yra įterptas F akordo apvertimas. Ir tada į C kvintakordą. Čia toks mažorinės pentatonikos užpildymas. Na kągi, tai išmokome minorinių ir mažorinių trigarsių apvertimus, kuriuos galite pritaikyti kitose tonacijose ir panaudoti kitose kūriniuose ar net savo kūryboje. Jeigu kyla sunkumų ar klausimų, tai klauskite savo gitaros mokytojo, o jeigu neturite gitaros mokytojo, tai labai laukiu savo privačiose pamokose, gyvai Vilniuje arba online iš bet kur. Tai sėkmės ir iki pasimatymo.